Galime pasidžiaugti. Prieš rinkimus valdžiai tikrai rūpime. Paaiškėjus, kad daliai sunkiai sergančių pacientų kompensuojamųjų vaistų priemokos šį mėnesį išaugo net 12 kartų, nors oficialiai teigiama, kad vaistai pinga, Sveikatos apsaugos ministerijos komisija sugebėjo surengti virtualų posėdį ir kainas nuo kito pirmadienio pažadėta sumažinti. Toks valstiečių valdomos ministerijos operatyvumas, kaip pats ministras guli ligos patale, gali būti paaiškintas tik artėjančiais prezidento ir Europos parlamento rinkimais, nes per 2 metus tokio operatyvumo regėti neteko. Tačiau aiškėja, kad vaistai atpiks tik laikinai, kol baigsis rinkimai, kai bus paskui valdžia spręs iš naujo. Kokie žaidimai vyksta su vaistų kainomis, aiškinasi Asta Martišiūtė. Labą dieną. Atėjau vaistuko. Gyvybiškai svarbių vaistų nuo epilepsijos priepolio nusipirkė šiaulietis vos negavo širdies priepolio. Priemoka už vaistą pabrango 12 kartų. Sausio mėnesį jis už vaistą sumokėjo beveik 6 eurų priemoką. O šią savaitę už tą patį vaistą sumokėjo 73 eurus. Nors pažada, kad vaistų kaina nekils, jis sako išgirdęs Sveikatos apsaugos ministerijoje. Tame kabinete pats gerbiamasis Veryga neprisistatė atsiuntė savo pavaduotojas. Jie pateikė tokią informaciją, kad kovo pradžioje vaistų kainos vėl bus tokios patys gražinamos ir vaistų tikrai nepanaikins. Na, kaip matome, visiškai priešingai. Kai tik, vaistus paliko, bet vaistų kainas dar daugiau pakėlė. Daleiskime irgi, prieš tai mokėjau už Lamiktalio, dabar galvoju, 14 dėžučių vaistų, apie 6 eurus. O dabar, įsivaizduokite, mokėjau virš 70 eurų. Tai čia kainos papiginimas. Tikrai nesakyčiau to. Įsigaliojus kompensuojamų vaistų reformai, vaikinas turėtų gydytis pigiausiais tuo metu kainyne esančiais vaistais. Bet jis sako, kad kaitolyti vaistų jis negali. Turi vartoti iki tol vartotus vaistus nuo epilepsijos priepolių. Po avarijos būtent pas mane potrauminė epilepsija yra. Nes turėjau ir 2 komas, ir grinai prikeltas iš numirusios. Papranos komas atsibūdau, viskas ok buvo. Linksmas jokavau ir panašiai, bet po kelių dienų dar viena koma buvo ir... Jau po kurios pabūdau, tai jau buvo ir spastikos surakintas, ir krūvų užkeritimai man ten buvo prasidėję, ir visas kitas bėdus. Užtat galvos operacijų dar ir dabar turėjau daug, pas mane jau ir dabar čia nebesavikaulo jo plastiką įdėti. Dar daugybę bėdų. Vaikinas jau yra rengęs sergančiųjų epilepsiją piketus, tačiau tuomet, kad būtų atšauktas piketas, vaikinui vaistų pažadėjo parūpinti pats sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Buvo toksai irgi dalykas, nes žadėjo atsiųsti netgi 6 dėžutes, bet sužinojo, kad iš tikrųjų ir vyks, ir pilnai vyks tas mitingas, tai tik atsiuntė 2 dėžutes. Tai čia irgi kaip tą suprasti, tai aš net nežinau. Viena epilepsija serganti mergina sako, net bandžiusi mažinti vaistų dozes, nes reikiamų neįperka. Aš nekrentu, bet jeigu aš negersiu vaistų, man pastoji priepolį kartuojas. Aš netgi bandžiau mažinti tos vaistus, kad tik tai man kaip sakoma, kad tik tai bandžiau mažinti vien dėl to, kad mažiau pinigų išleišiu, ta prasme. Bet kai aš pradėjau mažinti, man priepolį daugiau atsirado ir man gydytojas sakė, niekada to nedaryk. Be gydytojo leidimo. Aš visą laiką drataseną, kai sakoma, geriu, nes aš neturiu iš ko nusipirkti originalaus vaistų. Aš ir taip vos pragyvenu. Suprantat, jeigu aš dirbu labai sunkiai Anglių ir įsigijau tą butelį, kai sakoma, 2 kambarių ir dabar man, kaip valdžia man siūlė, parduot savo butą, nusipirkt bendrabutį ir turėsi iš ko gyventi. Mergina sako, kad generiniai vaistai jai netinka. Moteris grįžus iš emigracijos, kur taip pat buvo gyta nuo epilepsijos. Kaip aš gyvenu Anglijoje, man jokių simptomų nebuvo. Jokių tokių simptomų. Aš buvau darbinga, visą laiką įdavau į darbą. Niekada man nebūdavo taip, kad aš iš nieko nervuočiausi ir taip toliau. O dabar aš kankinuosi. Mano žingsniai bent jau yra siekti, kad vaistų kompensacija vėl padarytų, kad žmonės normaliai jos galėtų vartoti ir nebekirštų tų generinių vaistų, kurie net kenkia žmogui, o nepadeda. Ir bandau aš įtikinti valdžią, bet jie kalba visiškai priešingai. Jie žiūri pro pirštus, bet aš taip galvoju, o jeigu jūs patys sirgtumėte šią ligą, kaip jūs darytumėte? Ar lygiai taip pat kalbėtumėte, ar kalbėtumėte visiškai priešingai? Ir ministras visai neseniai sirgo ir antibiotikus gėrė, tik pats galvoju. Bet jis tik tokius antibiotikus dėl kitokios ligos.
Aš tai žinau. Tačiau artėjant rinkimams, valdžios socialinis jautrumas smarkiai sustiprėjo. Vos spėjus keliems epilepsiją sergantiems žmonėms viešai pasiskūsti, kad net 12 kartų pabrango priemoka vaistams nuo epilepsijos, ministerija nedelsiant sureagavo, nors ministro net nėra darbe. Kadangi teisinis reguliavimas dabar naujas nusatė, kad mažo terapinio indekso vaistai gali netitikti priemoką, tai jiems nebuvo perskaičiuota ta bazinė kaina. Tačiau vis tik pažiūrėjus, kad iš tikrųjų priemoka pacientams ženkliai išaugo, komisija vėlgi greitai buvo padarytas virtualus posėdis ir nuspręsta, kad 11 vaistų priklausiančių šitai grupiai padaryti vėl gražinti tą specialią seną bazinę kainą ir gražinti tas pačias priemokas pacientams, kokios buvo iki šito kainų įsigaliojimo. Ir tai buvo padaryta praškai per porą dienų, jau yra pakeistas ir ligonių kasa pakeitė teisės aktą, jau šiandien bus atiduotas pasirašyti švietimo mokslo ir sporto ministrui Mankevičiui, kuris pavaduoja sergantį sveikatos ministrą. Ir tas įsakymas jau įsigalios pirmadienį, kainas grįžta į savo senas vėžas. Tai taip pat faktiškai čia savaitę laiko. Jeigu mes normaliai kaip kitos šalis nustotume nepasitikėti vaistais, nebijotume vartoti to pigesnio analogo, tai nebūtų tų problemų ir nereikėtų daryti kažkokių išimčių. Jeigu epilepsija sergant šiaulėtis nueis į vaistinę pirmadienį, vaistą jis jau turėtų gauti už 12 kartų mažesnę priemoką. Bet džiugauti anksti. Išimtis padaryta tik vienam metų ketvirčiui. Pasibaigus rinkimams bus sprendžiama iš naujo. Valdantieji žada, kad vaistų kainos dar labiau sumažės, kai bus atidarytos valdiškos vaistinės, nes privačios vaistinės esą veikia neskaidriai. Todėl, kad vaistinės šiuo metu Lietuvoje vaistinės jos parenka, pasako, kokį vaistą vartoti pacientui. Nes jeigu jos, kaip kitų ES šalių, dauguma skaidriai veikiančių vaistinių, jos užsipirktų ir išduotų pacientui pigiausią vaistą ir taip skatintų pigiausią vaisto vartojimą, tai be abejo suveiktų konkurencija, visi norėtų būti tuo pigiausiu vaistu, nes tuo vaistu nori gydytis pacientai ir jis turi didžiąją rinkos dalį, tai tas kainas turėtume ir mažesnės. Paklauskite, ką jie daro, nes jeigu mes skaitytumėm vienu laikotarpiu rašytas verslo žinias, tai ten buvo kalbama ir ką mes paskui ir konkurencijos tarybos klausėme, ir tikrai yra ir apie tam tikrus lentynos mokesčius, kas yra visiškai didžiulis konkurencijos teisės pažeidimas. Tai jūs jų klauskite, kaip jie peina ir ką jie daro, kodėl jie įsigyja tam tikromis kainomis ir kodėl valstybė yra priversta imtis priemonių, kad būtų suvaldyta vis dėlto tam tikra siekis pasipelnyti. Valdiškoms vaistinėms jau pritarė ir valstiečių suformuota vyriausybė. Mūsų oponentai matyt bandys kreiptis Europos komisiją su bandymu kažkaip tai įrodyti, kad tai pažeidžia konkurencijos teisę Europos. Jos perka vaistus naudodamas viešais pirkimais ir taip toliau. Ta prasme, tai yra absoliučiai skaidri sistema. Ir šnekant apie vaistinės valstybinės, manau, kad labai daug argumentų prieš jas yra iš piršto laužti, būtent dėl to, kad visi supranta prekybos tinklai, vaistinių prekybos tinklai, kad atsirastų dar vienas konkurentas, reiškia būtų šiek tiek sunkiau turėti maržas tokias, kokią kažkas tai nori. Kodėl yra blogai ar gerai valstybės įmonė ir ar jinai gali užtikrinti mažas kainas ar negali, bet apie tai, dėl ko mes esam sutarę, kad valstybės ūkio organizavimo pagrindas yra privati nuosavybė, asmens ūkinės veiklos laisvė ir iniciatyva. Dėl to mes visi esam sutarę ir tai yra įrašyta į konstituciją. Tai nuo to ir pradedam. O valdžios institucijų pareiga, valstybės pareiga, valdžios institucijų asmenį reguliuoti ūkinę veiklą. Tai yra nustatyti ūkinės veiklos taisyklės, nustatyti žaidimo taisyklės rinkoje, nustatyti kažkokias sankcijas, jeigu nesilaiko tų taisyklių ir prižiūrėti, kaip laikosi, taikyti sankcijas, jeigu nesilaiko. Tai čia yra valdžios institucijų pagrindinė funkcija, pagrindinė pareiga ir tą pareigą reiktų vykdyti, bet kartais išeina taip, kad sunkiai gal sekasi tą pareigą vykdyti, dėl to kyla įvairių tokių įdomių pasiūlymų. Visos vaistinės yra privačios ir pelno siekiančios, ir jų veikla Lietuvoje yra labai liberali, tokia decentralizuota, lyginant su kitom šalim.
na, ir jos ką nori, tą parduoda. Ir tai, nu, mes labai sudėtingai gyvendinti politiką, kad skatinti konkurenciją ir užtikrinti, kad vaistai būtų įperkami. Čia reikia tik įstatymų pakeitimų, kad ligoninių vaistinės galėtų išduoti vaistus pacientams, o ne tik ligoninės reikmėms tiems, kurie yra gydomi. Vaistai valdiškose vaistinėse bus perkami viešųjų pirkimų būdu. Tokiu būdu įsigyjamos pigiausia kaina pasiūlytos prekės. Man teko dirbti įstaigos vadovų 22 metais, 1922, tai jau tada, laimėjus konkursą, kai buvo paskirtas į Virgijų pareigas, žinot, kas labiausiai greičiausiai sureagavo į mano tą paskirimą. Tai kolegos dirbantis kitose, didelėse ir mažesnėse ligoninėse, skambino kvietėsi patart, kaip reikia vadovauti ir taip toliau. Tai žinot, kokių patarimų pirmiausia gavau, iš ko pirkti vaistus ir kiek tie vaistai reiškia, ir kiek procentų bus mokama, jeigu aš pirksiu kaip įstaiga vienukius ar kitokius vaistus iš kažkokios kompanijos. Tai aš nemanau, kad ta praktika jau visiškai yra dingusi. Aš netgi įsitikinęs esu, manau, kad bus įstaigų sveikatos apsaugos, kur veiks ir privati vaistinė, kaip dabar veikia, ir valstybinė vaistinė. Aš nemanau, kad čia kiltų problemų, mes be bet kokio atveju ir tos institucijos, kurios seka teisingą konkurenciją, jos aiškiai reikalaus to, kad įstaiga, kuri bus teigiama, turėtų tokias pat konkurencijos sąlygas kaip visos privačios vaistinės. Jeigu tos vaistinės funkcionuos tais pačiais komerciniais pagrindais kaip ir privačios, tai tada iš kur atsiras tas kainų, nu, kažkoks didelis jau tenai sumažėjimas. Jos tada irgi sieks pelno, tiesa, ir irgi stengsis maksimaliai pasididinti. Jeigu mes pradėsime tas vaistinės dotuoti iš biudžeto, tai kainas bus galima numušti, bet tai jau bus dotuojamos vaistinės, tai jau nebebus verslas. Tai, nu, suprantate, čia yra tiesiog... Nu, iš vienos pusės be abejo labai nuoširdžiai abejoju pono Karbauskio ekonominiai sugebėjimais, todėl kad, nu, visas jo verslas yra padarytas ant tų, nu, išsunkiančių institucijų, tai nėra verslas, tai yra gauk, perdalink, atimk, pasidaryk įtakos zonas, nu tai gal jis taip pat kažkaip įsivaizdo ir vaistinių verslą. Įstatymo projekte nenumatytas papildomas finansavimas valdiškoms vaistinėms teikti ligoninėse arba poliklinikose. Tikėtina, kad taip, ta veikla bus vykdoma iš privalomo sveikatos draudimo fondo lėšų. O tos lėšos turėtų būti kam? Pacientų gydymui? Taip, be abejo, žodžiu, sveikatos priežiūros paslaugoms teikti, mediko atlyginimą apmokėti, infrastruktūrą išlaikyti ir taip taip, bet visam tam, kas yra susiję su sveikatos priežiūros paslaugomis. Valdiškų vaistinių laukia onkologiniai ligoniai. Jie tikisi, kad tai bus išspręsta kamuojanti problema. Kaip pacientai laukiam valstybinių vaistų prie didžiųjų gydymo įstaigų Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Mes atstovavome onkologinius pacientus ir problemos, su kuriom pacientai susiduria, kad jie didžioji dalis yra gydomi dienos stacionare, susilašinti chemoterapiją ir panašiai. Ir jie kiekvieną kartą atėję pas gydytoją, ligoninėje gauna receptą, su kuriuo jie turi nueiti į vaistinę, nusipirkti tą vaistą, grįžti į ligoninę, kad jį sulašintų. Ir jau tikrai mes čia su ta problema susiduriam kokius 5 pastaruosius metus, kada dažnai pacientai atėję su to receptu dienos stacionaro vaisto negauna. Ir tada jie sako, ką man dabar daryti? Nu, sako, laukit, kol atveš. O kada atveš? Nu, po 3 dienų. Tai ką reiškia tada, kad pacientas, jeigu jis yra iš kito miesto, jis turi negavęs vizito ir nesusileidęs vaistų, grįžti atgal į savo miestą, dar kartą važiuoti. Privačios vaistinės ligonių bėdų esą neišgirdo. Prieš kelis metus mes inicijavom kaip polą susėdimą su atskirom vaistinių tinklais, su euro vaistinė, benų vaistinė ir sakėm, tai žiūrėkit, mes jums tiesiog pateikėm sąrašą vaistų, kuriuo pacientam yra aktualiausi ir jūs užtikrinkit, kad jų būtų sandėlyje, nes tai nėra kažkur, kad 30 vaistinių reikia, viso labo gal 3-4 per Lietuvą. Na ir jiem iš pradžių buvo logiška ir suprantama, bet rezultate, sako, mums logistiškai per sudėtinga. Nu tai ką tai reiškia, kad kažkur nelieka to galbūt
socialinio jautrumo. Tačiau Seimo opozicijos atstovai siūlo vilčių į tokius pažadus nedėti. Labai geras dalykas prieš rinkimų žmonėm kalbėti, kad jums tuojau sumažins kainas. Po to labai geras dalykas sakyti, kad vat opozicija buvo bloga, nesumažino. O iš tikrųjų tu tiesiog tempi be galo procesą. Toks yra tiesiog politinio žaidimo variantas. Baigsis absoliučiai nieko, dėl to, kad tiesiog mūsų konstitucija, mūsų teisinė bazė, Europos Sąjungos įvairios sutartys neleidžia proteguoti vieno įmonių prieš kitas, turi būti vienodos konkurencijos sąlygos, o šiuo atveju yra aiškus įstaigų vadovo, kai kurių didžiųjų matomai klinikų vadovo interesas tiesiog dar turėti tam tikrą biznį ir iš vaisto. Todėl manau, kad čia daugiau yra priešrinkiminis triukas. O čia nėra taip, kad tas suintensyvėja dabar pasirengimas dėl to, kad prezidento rinkimai artėja ir Europos parlamento rinkimai? Nėra taip, nes 16 metų rinkimų programoje šitai rašyta juodu baltu. Ir mums labai keista, kada mums pradeda kaltinti, kada mes visą laiką šnekėjom apie tai. Ir jau nuo pirmas iki Seime mes apie tai prašnekom tikriausiai prieš kokius metus. O programoje mes tai parašėm prieš 2,5 metų. Tai atitinkamai kaltinti mūsų to, kad mes nenuseklus, arba mes kažką tai rinkimams sugalvojom, taip nėra. Dėl valstybinių vaistinių būtina gauti Europos komisijos leidimą. Dėl jo ketinama kreiptis artimiausių metų. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Ramaus vakaro.